O dabar mes Rūtos studijoje, kur dirba labai žymus mūsų kirpėjas, visiems labai gerai pažįstamas Ričardas Čižauskas. Ričardas, šiandien mes kalbame apie tokią, sakyčiau, prozišką temą – pleiskanas. Ar tenka jums susidurti su klientais, vyrais ar moterimis, kurie ateina, jūs matot, kad galva jų? Tenka. Dažnai pleiskanos maišomos su jautria galvos oda. Nes, sakykime, tam gyvenimo tempe ir galiausiai žiemą, sakykime, yra šildymo sezonas. Džiūsta ir veido oda, aišku, ir galvos oda. Stresai. Visokios kitos priežastys, galiausiai kokiu tai vaistų vartojimas. Ir taip toliau, ko gero priežasčių neįmanoma išsiaiškinti, jos yra begalės, tačiau yra tai ko gero gydytojų reikalas, tas priežastys išsiaiškinti. Na, pleiskanos yra kosmetinis trūkumas, to pačiu ir lyga. Pleiskanos būna sausos, būna riebios. Sausos pleiskanos būna daugiausia pa žmonės, kurie turi sausą labai odą. Jos byra ant drabužių. Tai labai nemalonu. Riebios pleiskanos yra tvirčiau prisitvirtinę prie odos, jas galima matyti praskyrus tyrimą, bet taip pat suteikia labai daug nemalonių pojūčių ir dažniausiai pasitaiko pas žmonės, kurių yra padidėjusi riebalinių liaukų veikla. Na, priežasčių yra gan daug. Ir jeigu įtariat grybelį? Jeigu įtariam grybelį, tada mes siunčiam, prašom nueiti pacientą į laboratoriją, kad ten pasižiūrėtų ir pasidarytų tyrimą. Kartais skundžiasi, kad labai niežti galvą, labai neramina, tokia nerami oda. Tada reikia pasižiūrėti, ar jau nepasidarė tiesiog seborėjinis dermatitas, nes dažnai būna nuo kasimosi, prisideda uždegimas, prisideda infekcija, tuo pačiu ir grybelis. O gydymui, jeigu, sakysim, yra riebi seborėja, tai skiriamas nuo riebios seborėjos gydymas ir tuo pačiu, jeigu grybelis, papildomai dar reikia skirti, aišku, ir gydymą nuo jo. Šiandien kalbame apie pleiskanas. Kaip jums atrodo, kodėl atsiranda žmonėms pleiskanas? Tai kai šampūną gerai neišsiskalauja, kai galvą plauni ir lieka ten ir būna pleiskanas. Aš manyčiau, kad atsiranda nuo galvos grybelio. Šiandien savo vaistinėje jau galite įsigyti efektyvų šampūną nuo pleiskanų mikanizalį. Jo sudėtyje viename grame šampūno yra 20 mg ketokonazolio. Mikanizalis tai yra antigribelinis preparatas, kurį labai svarbu reikiamai vartoti. Jį, aišku, nerekomenduojama vartoti vaikams, bet suaugusiems reikėtų vartoti nedidelį kiekį, tai yra 5-6 ml, kas sudaro vieną arbatinį šaukštelį, kad nereikėtų matuoti, sumaišyti su nedideliu vandens kiekiu ir įtrinti galvą ir tada masažuojant šiek tiek pamasažuoti, kad pasiskirstytų po visą galvos odą ir palaukti 3-5 minutes, kad būtent šis preparatas geriau veiktų. Tada reikėtų išplauti su gausia vandens srove, šilto vandens ir išdžiovinti galvą. Reikėtų pakartoti gydymą 2 kartus savaitėje. Noriu priminti, kad gydymo kursas tai yra 2-4 savaitės ir profilaktiškai reikėtų vartoti tiems, kuriems yra dažna problema pleiskanojimas arba niežėjimas, reikėtų vartoti kas 3 mėnesius, kad gerai jaustis ir kad tikrai būtų užtikrintam, kad nebus pleiskanų. Šis preparatas yra naujas preparatas, tai yra Grindexo kompanijos preparatas, kuris yra patogus naudoti, pakuoti yra ekonomiška. Mikanizalis tai yra gydomasis šampūnas, kuris veikia būtent pažeistą odą, kuri yra pažeista grybelio. Ketokonazolis, pagrindinė veiklioji medžiaga, jinai veikia pakeisdama grybelio ląstelių membranas. Todėl norėčiau dar kartą pabrėžti, kad tai yra gydomasis šampūnas ir jį reikėtų naudoti teisingai, reikėtų naudoti 2 kartus savaitėje ir gydymo kursas yra mėnesis.